vadinasi Evgenijus, 50 mano veiklų ir einant per mano gyvenimišką patirtį, aš atvira knyga. Ir šiandien mėsinė ir maisto prekių parduotuvė Kaune. Toks verslas. Norėtųsi tik pasakyti, žinot, aš jau tą aišku įsitikinau, bet tada toks mano buvo stiprus suvokimas, tai kad kiekvienam verslui suprasti, ką jis gali, reikia 12 mėnesių. 10-12 mėnesių viskas. Jau toliau mes savo jau pudrinus smegenis įtikinėjom save arba kitus, kad ne, dar mes įsisūksim, mūsų jau 3 metai, čia mažai. Ne. Kad suprasti, ką gali tas verslas, užtenka metų. Maksimum. Jeigu be abejo, nu tu darai, tu nori tokį vakarą tom dėgį, tu viską supranti. Koks trendas, kokia plėtra, kokias galimybės. Aišku, be abejo, tai yra profesionaliam verslininku, kur verslas kaip profesija ir kuris supranta, ką daro. O ne... Taigi, tapkite visi geresniais verslininkais, tapkite visi geresniais žmonėmis ir siekite savo tikslų. O aš stengsiu jums padėti. Taigi, važiuojam. Kaune, kas kauniečiai gal žinos, nu, ne tai, kad prisimins tą parduotuvę, bet žinos, tokie yra 3 birželiai. Tokia tarybinė laikų, tokia sena, tokia gal, dabar gal ten koks prekybos centriukas, mažas, bet ten tokia 3 birželiai, Aludė kažkokia tai buvo. Tokia buvo kažkokia policijos nuovada, nu, gal tai net nuovada, buvo kažkokia policija, ten kažkokia kaip mokyklėlė, kažkokia proftechninė gal. Kioskas, stotelė, kaip žinau, Taikos prospekte. Tai yra, kas žino, kauniečiai, gal jaunesni, tai yra pramonės maksimumo, ten netoli buvo. Maksimumas dar nebuvo. Ir nusprendėm, kad reikia padaryti, kad, nu, čia vėl toks, jo, daug verslų daroma dėl tokios labai įdomios, didelės tokios klaidos. Tokios labai klaidos ir dabar įdėmė, nu, aš jums noriu vis tiek pasakyti labai svarbų dalyką. Jeigu to nėra, ir jūs galvojate, jeigu to nėra ir jūs tą padarysite, tai bus populiaru, jis labai klystat. Ir klystat čia 100%. Todėl, kad jeigu to nėra, tai pirmiausia, žmonėms to nereikia. Labai maža, 0,0,0 tikimybė, kad to, o, kad tik va šitą trūko. Dėl tos priežasties bankrutuoja visokie, tarkim, kažkas nori vegetarišką atidaryti restoraną, veganišką, žalivalgišką, bet žmonės tai nevalgo, statistinis žmogus tai nevalgo. Ir jie po 6 mėnesių sėkmingai, nu čia toks kaip, nesėkmingai, sėkmingai užsidaro. Ir dėl ko? Dėl to, kad iš tikrųjų, tai aš dar kartais juokaujuosi, kad tai kuo jūs tarakonais iš Kinijos neprekiavo, taigi tarakonais niekas neprekiavo, tai reikia tarakonų restoraną. Todėl, kad čia niekas nevalgo tarakonų, ar šunų, ar kačių, kas Kinijos šunis valgo restoranuose, ne? Čia nevalgys. Čia šuo yra žmogaus draugas, jis gyvena kartu, jis nenori jo valgyti, šeimos narys. Ir todėl, nu čia yra kitoks, dabar atidaryti to, ko žmonės nenaudoja, nu žinot, nu, tai kokia prasmė, ir keista, kodėl taip mes manome. Bet čia vėl blogas auklėjimas, neteisingos vertybės, neteisingas suvokimas iš vis verslo, kaip tokio, kas tai yra. Ta tokia dekompozicija, tokia kreiva, jinai, ir mes galvojom, o, to nėra, aš sugalvosiu ir visi beis pas mane. Čia, nu, čia yra tinginystė ir tos pelenės sindromas ten taip toliau, kad... Tai tiesiog tai yra pavojinga. Normalus serijinis verslininkas, profesionalus, jisai žiūri, kas populiaru, kas naudinga, ką mėgsta žmonės ir doda jam tai. Ir tą aš vadinu tikrų dvasingumų, tikrą meilę žmogui. Duok žmogų to, ko jis nori. Viskas. Aš kalbu tik tai apie, aišku, gerus dalykus, ne apie narkotikus, ten dar kitus, ne, nu, jis nori. Šnekam apie tai, ką jis nori. Tai yra verslas. Duok jam, ko jam reikia. Reikia serviso automobilių, statyk juos. Plovyklo automobilių, statyk. Restoranų gerų. Okay, to maisto, kuris valgo. Viešbučių, paslaugų, taksi ir taip toliau, viso to, dokia. O ten jau verslo profesionalumas, jau ten, kaip tu sugebėsi būti geresnis negu kiti, kad tai tu pastavė. Taigi, grįžtam. Mes valgėm mėsą, nu, aš dabar kartais valgo mėsą, labai retai, valgėm mėsą ir matytum, kad mėsą sunku gauti, jinai sena ir taip toliau, tai čia tokia, žinot, postsovietinis jau tas laikas, jau Lietuva buvo. Dabar neprisimenu, ar buvo, turbūt buvo gal kokios meškos, talonai, ten vagnorkės, dėvė mano, ko tik nebuvo, kaip pinigų, bet turbūt tikrai dar ne litai, gal litai buvo. Ir negalėdavo nupirkti mėsos normalios, iš tikrųjų. Ir buvo tokių pažinčių pas tėvą, kad mėsininkų, ten vaikysi draugų, kuris ten ar kažkur tai Kauno rajone, reiškias mėsinė, reiškias turi kontaktų, partnerius, ne, nu tais laikais, kad tai viskas būdavo, ne, pirkdavo, reiškias, iš...
iš gyvulininkystės ūkių mėsą, ją sukapodavo, nu žinot, pirmos rankos, nu žinot, kaip yra, kaip du, kai sufasuoja, jūs prisimate, jeigu jūs visus žiūrit mano visus, o dabar čia 13 video apie veiklas, jūs žinote, kas tai yra, kuo daugiau tu atlieki, tuo didesnis tavo pelnas. Jeigu tu pats eini, nu, tarkim, iš vis turi savo gyvulių ūkį ir auginytas gyvulius, tai tu išdirbi visus maksimalius pinigus, jeigu tu dar ir turi maksimas parduotuvę. Tai reiškia, visiškai tu iki kliento, iki vartotojo, iki pirkėjo davedi. Bet tu gali tik auginti galvijus ir parduoti juos. Tu gali pirkti galvijus ir išmėsinėti juos. Paruošti, nežinau, ką ten daro su jais. Tu gali paruoštą parduoti. Tu gali paruoštą išskerst ir parduoti, nu kažkokį paslaugą tokią skersti, kažkaip su kirviu ten, su kapoti gabalas, jo mėsą. Ir taip toliau, ir kiekvieną, man kiekvieno dalyko, man kiekvieno to laiptuko uždirbi. Be abejo, nu visko, kaip sakai, neapimsi, bet gali. Dažniausiai, didžiausiai uždirba Apple kompanija, kodėl turtingi, nes jinai viską daro pati, jinai pati gamina, daro dizainą, nu viską pati. Dabar aišku, pradėjo pirkti komponentus telefoną. Taigi, turėjom, taip sakant, pažinčių, kas teiks, nu kaip kitai galvoju, aha, ten aš gausiu. Tai man reikia ką, tai parduotuvė. Ir mes radom patalpas, mes ten netoli gyvenom su tėvais. Ir su tėvais darėm tą, jo mama buvo kaip buhalterė, sakykime, skaičiuodavo pati. O čia irgi jaunimų, kuriam reikia pinigų, investicijų, pinigų verslo nepadarysi. Man dar čia kažkas, man atrodo, pakomentuoja po mano video, kai aš pasakau, kaip daryti, jis jie komentuoja apie pinigų verslo nepadarysi. Man atrodo, čia, gal Facebook'e kažkur, pinigų vis tiek reikia. Kam jau reikia? Žmonės, pinigų. Kaip nežinot, ką daryti? Pinigų reikia. Tai žinot, kaip, na, pinigų turėčiau, daryčiau. Žinot, tai pasiteisinimas. Numetė taip, a, nu, žinai, turėčiau, tai daryčiau irgi. Kitas turi, dėl to dar. Ar tikrai? Taigi, reiškia, idėja labai jau tokia prasta, buka, vėl jokios rinkos analizės, ten poreikis, nu, mesos turėsime geros, ten kokybiškai iš tikrųjų išvežinės. Nu, užsakai, op, ten, 15 minučių, nu, ant prekystalio. Tiesiog, nu, visiškai. Ten specialios lempos, kurios šviečia, užmuša mikrobus, reikėjo pirkti prekystalius. Mes, aišku, pirkom ne naujus, o pirkom padėvėtus kažkur pigiau, kur kažkokia, irgi klausimas, ne, bankrutavosi parduotuvė, ne, kad klausim, už kodėl bankrutavo, ne, taip įdomi. Tai reiškia, supirkom, mūsų pasiseks, ne. Ne, mūsų pasisekė, viskas ok. Bet sako, kad jokios analizės, ne, kad tokio, vat. Bet noras didžiulis padaryti, noras gyventi, geriau kažką pasiekti, kažką sukurti savo, ne. Aišku, tas būdo kriziniai laikai, darbų nėra, darbo negausi už atlyginimą, tą, kurį atlyginimą siūlo, tu negali išgyventi, kad tenka imstis, investuoti, rizikuoti, daryti verslą. Taigi, parduotuvė buvo, man atrodo, 100 kvadratų, padarėm kažkaip išklėjom plytelę, nudažėm sienas, prekystaliai, tokia kaip stelažiukai, kur kažką padėti. Pirminis buvo žingsnis, tai yra mėsinė padaryti. Pirminis. Kol mes jau darėm, atėjo idėja, aišku, padaryti ir parduotuvę maisto prekių, bet tokių maisto prekių, nu, žinot, tada buvo populiarų, veždavo iš Europos, keksiukai, šokoladukai, tai buvo, nu, tokia kaip naujiena, nu, tiesiog visi valgėdavo daryti iki vakaro, dabar propaguojamas visiek sveikesnis gyvenimo būdas, kiek informacijos yra, tada, nu, nebuvo nieko, tai buvo kioskai, tie supermarketai, net nebuvo tas, nežinau, kaip tarybinės, tokias maisto prekių parduotuvė, taip ir vadinasi, maisto prekių parduotuvė, ten pienas, ten dviejų rūšių, sureliai kokios, lydytas, nelydytas, varškė, sureliai, nu, va tokie. Labai mažas sortimentas, gal 50 ten. Ir va, taip žmonės gyvena. Dabar, kaip aš žiūriu, supermarketą atėnė, dėvė, man atėkė, 30 tūkstančių skirtingų, ne, produktų. Kosmų. Tiesiog man per sudėtinga, kad aš nežinau keletą tų prekystalių, ten aš perku, ten vaisiai daržovės. Vandens jau neperku, to, nu, tai net nežinau, ką duonas irgi neperku, nevalgom. Tai, va, žinot, va, tokie, va, viskas, nu, tiesiog praktiškai nėra ką, nu, tai salo, viskas, kas salotas, mes salotas valgom visą laiką, tris kart dienoj. Tai, va, ir sultis geriam, ir vandenį švaro. Tai, nu, kitaip, o kitaip buvo 300 rūšių. Nu, šitos, kaip žinot, kažkaip kaip vaikam, žinot, kaip jaučiuosi, nepykit, aš visą laiką atvira knyga, ne? Kažkas mane gali sakyti, ai, tai paverstat jau čia paklausyti, ar tu čia man. Tai kaip dėdukas jaučiuosi, žinot, pasako, kai vaikelė buvo. Bet dėja, aš pasakau visgi šio laikiško žmogaus, kuris turi pats dabar 7 veiklas. Aš vienas, ne, tai visgi iš tokio konteksto gal protingesnė, nuo jūs tą kelią ir turbūt tai ir verta paklausyti. Todėl, manau, klausykite įdėmiai. Ir mėsinė, reiškia, mėsa, pažiūrėjom, kad tam, nu, pažiūrėjom, kad šitam rajone nėra tokios parduotuvės, buvo, aišku, kitoj pusėje, tarp kitko, kaip įdomi, ne. Yra tas 3 birželį, nu, kios, miesto prekių parduotuvė, kur yra didelė, ten 1000 kvadratų, ten visko yra. O mes kitoj pusėje to pačio pastato padarėm mėsinę.
Nes ten mes aprastamės tokie kaip ir konkurentai. Bet mes sakom, tai pas mus geriau bus, nes ten perkom, pirkom, mes ten gyvenom ir ten, nu, ten pasenusi, neskani, ta, su kalais, ten, o mes jau super gera, pas mus bus nereali. Nu ir pas mus buvo tokia idėja, jo, kad va, va, tokia, aišku, paskui mes ten skrajūtės ten nešiojom, bet tam rajone, nu rajonėlį, Dainavos rajonas nebuvo mėsinės. Kioskų jau buvo. Ir žinom, kad turėjo statyti pramonės, tai maždaug nuo tos parduotuvės kokie gal 500 metrų maksimą. Nu, pirma Kaune maksima, didelė maksima, ten, nežinau, tų X'ų dar nebuvo. 3X, 2X yra ten, antroje kažkaip. Tai dar nebuvo, tiesiog didžiulė, didžiulė maksima. Ten, kur buvo viskas, ten antra mokštė, man atrodo, rūbai. Pirmam tą maksimą, tai buvo wow. Ir mes žinojome tai, ir tarp kitko mūsų tai nesužlūdė. Aš taip sakau, kad, nu, maksima atidarė, aš jau kauju, bet iš esmės jis nesužlūdė. Aš jūs pasakysiu, kas sužlūdė, nesu. Ne, ne, nes šitas versas yra mano suvokimas jame. Pasakysiu, koks tai yra. Kaip galima savo susikur darbo vietą? Kad daugelis verslininkų susikuria savo ne verslą, kuris juos maitina, o susikuria savo verslę darbo vietą. Tai kam kur verslą, jeigu tu susikuri savo darbo vietą? Tai eik dirb pas kam nors. Kam to rizika ta? Tai eik dirb pas kam nors, gauk atlyginimą galimybės ir viskas. Kam? Čia vat, verslas ir daug kas taip yra daro. Ir negali perlipti į kitą lygį, plėtrą, daugiau. Išėjti į savininko lygį, po to į akcininko lygį. Nu, čia aš visą taip pasakau versus ABC mokymuose, tą hierarchiją ir kaip lipti tais laiptukais. Nu, viskas akivaizdu, aš taip visą praėjau. Ir einu, ir eisiu, ir praėjau ne kartą. Ir, reiškia, 100 kvadratų mėsinė. Po to bedarant tai, derinant, ieškant mėsinko, kuris dirbs pas mus tenai, nes atvežam didelius gabalus, jis ten, ha, ateina žmogus, sako, man ten 3 kg, supakau šviežį mėsą, reiškia. Tai paskui pradėjau važiuoti, kadangi atsidarom, jau tada puikiai dirbo vadybininkai, kur aš kaip ir paskui papasakos, kaip aš Philip Morris'e dirbau. Tai va tokie vadybininkai važiuoja, ieško naujų prekybos taškų, sakykim, ir ieško, kam parduoti prekes. Ir pas mus pradėjo lankytis vadybininkai. Gal nori alaus, gal nori cigarečių, gal nori tam pyragėlio, gal nori tą, visokių tokių, žinot, atstovai, tokių didesnių kompanijų. Ten Sanitexas, nežinau, tada buvo, bet jau tokie buvo. Ir sakau, o kodėl ne, kiek duodat kasignaciją? Kasignacija tai yra atidėjimas, mokėjimo atidėjimas. Sakau, nu mėnesį, 30 dienų, 60 dienų, o, tai mums kaip ir nereikia nieko investuoti. Parduosim, atiduosim, neparduosim, tai nu gražinsim. Okei, duokit. Ir mes išplėtėm. Ir tada padarėm ten. Ir vat, alkoholius buvo, tai yra lengviau, bet reikėjo licenciją. Aišku, reikėjo licenciją alkoholiui, tabakui, ten. Nu, bet, nu, ateini, nori paraišką, susimoki, gauni licenciją, gali prekiauti, nu, tiesiog visą tą praėjom tą kelią. Ir buvo ten piragėliai, keksiukai, ten visokie tokie dalykai. Ten donos, pieno, tas varškės nebuvo, bet va tokie, ten asortimentas toks buvo lengvas, kur buvo iš esmės mėsinė, bet plus tokia maisto prekių parduotuvė. Dirbom vėlai, kadangi tai mūsų verslas, stengiamės, tai taip buvo, tai... Titis buvo savininkas, aš direktorius, mama buhalterė. Viena pardavė, vienas mėsininkas. O taip. Taigi, aišku, prekės mes ten 9% simdavom. Nu, simokėtina, bet neteisingas, konsignacija, atidėjimas buvo. Mėsą be abejo mes negalėdom gražinti, toks sudėtingesnis. Nu ir ką, ir mes taip sukomės. Ir maždaug po devynių mėnesių mes jau dirbom pilnų pajėgumų ir pradėjom suvokti, kad kažkas ne taip. Kad mes susidirbom atlyginimus, bet mes negalim išėti iš verslo. Tai yra, mes susikūrėm savo darbo vietos. Tada, buvo litai, prisimenu, nes aš 1500 litų. Direktorius 1500 litų. Nu, tai buvo, nu, nežinau, tai daug mažai, nežinau, buvo turbūt nemažai man. Ir supratom, kad o tai kokia prasme verslo? Tai verslas toks, kad tu išsukį padarai ir ten įdarbini žmonių. Man tai labai patinka verslas, nes aš manau, kad tikri verslininkai tikrai dvasingi. Nes jie sukuria darbo vietas, moka mokesčius. Kažkius produktus pateikia, taip toliau. O kiti, kas pas jūs dirba, būna nekenčia jau. Nežinau, dėl ko, tu duoda darbą, tave apmokina, tu gauni pinigus, tai kaip suprastum. Tai pats dar kažkur, nežinau, pinigus nusipiešk. Tai va, todėl po 9 mėnesių mes supratom, kad kažkokia tai beprasmybė. Ašgi nenoriu ten dirbti, aš neįsidarbinu direktorium parduotuviai. Kokia prasmė? Nu, aišku, mes tada taip šiek tiek galbūt apkaltinom Maksima, kad pas mus nedaugėja klientų, ne, nors iš tikrųjų mes nežinome, kaip padaryti marketingą, ten kaip reklamuotis, ten skrajutės kažkokios, tai mes išmėtėm ten tam rajone, ne, kad kažką. Bet tiesiog natūralus tas srautas, tas skaičių žmonių praeidavo pro mus. Mes kažkokia tai kažkaip žmonių paėmėm iš tos supermarketo,
Kažkiek, aišku, perėjo į Maksimą, paskui kiti grįžo, nes Maksimui vis tiek pas mus, kai maža parduotuvė, galima išlaikyti geresnį kokybę, malonesnį bendravimą, žinot, kaip būna pabendrauti, ten, žinot, draugus vis ir daug, labas, vėl jūs, ką jums supjauti, kai visada, nu, žinot, tas toksai visada išlieka, kaip vat, Europoje, Italijoje, Ispanijoje, Prancūzijoje, ten, žinot, tokios susikrėti kaip šeimos verslai, iš to gyvena, kaifuoja. Man buvo per mažai, aš norėjau daugiau. Aš norėjau daugiau, taip tapo vėl dar vieno verslu, kuris vėlgi pavyko, kuris išlaikė, kur uždirbom, nepatyrėm iškio bankroto, bet be abejo, aš dabar net neįčiau tokį verslą, jeigu aš neturėčiau plano padaryti 30 parduotuvių. Ir iš tikrųjų, duosiu jums tokį labai gerą atsakymą, aš labai gauna daug turinio ir labai prasmingus informacijos, kurį man reikėjo prakaitus, skausmų, mozoliais gauti, jūs gauna dabar va taip, nemokamai. Tiesiog, ir tai yra, tai iš tikrųjų, tai yra rimta, tai yra rimti dalykai, o ne tai, kad jūs galvojate, okei, pagalvosiu, ne, čia reikia eiti daryti. Žiūrėkite, koks dalykas. Ir tai veikia visuose veiklose, ir mano visuose veiklose, tai veikia 100%. Galima spėti viską. Kaip daromi tokie verslai? Pirmas dalykas reikėjo, jeigu aš dabar daryčiau tokią produktą, pirmas dalykas, aš ieškočiau, kaip pakelti, padidinti, tai marketinginį reklamą, čia savame, aišku, visi tai žino, čia ne apie tai, čia verslo valdymo sistema. Aš daryčiau kaip, nu, tarkim, aš uždirbau 1,5 tūkstančio atlyginimą, ne? Aš pakelčiau taip, kad aš uždirbčiau, pavyzdžiui, 2,5. Tada aš pasamdyčiau kitą direktorių už 1,000 ir man liktų 1,000 litų. Tai gal net 500 litų, bet aš jį nedirbu. Tada, aišku, kai aš taip galvojau, nu, tai ką man čia liks 500, tai čia nesąmonė, tiesiog tai yra, nu, kaip jūs iš pragyventi. Bet 500, ir tada eičiau daryti antrą parduotuvę, trečią parduotuvę, ketvirtą parduotuvę, ir taip visur po 500 litų. Ir žiūrėk, aš apie 5 parduotuvių, aš turiu 2,5 tūkstančio, nors nieko nedarau. Plius, tai jau tampa tinklu. Tai jau galima jau dominuoti kažkokią tą regionę, rinko ir kažkur. Tu jau tampi, tu gali visada pigiau nuolaidas, tau lengviau pakeisti prekes, tau lengviau suvaldyti, tau viskas lengviau tampa, nes tu tampi didelis. Ir va taip galima daryti. Todėl nereikia skaičiuoti, kad tarkim mano kažkoks taškas prekybos, ar ten kioskas, kebabo ar ką, uždirbo man ten 300 eurų dabar. Bet jeigu aš turėsiu 20. Tokiu kiosku, aš uždirbu 6,000 eurų. Kas yra jau geri pinigai? Mano Lietuvoje tikrai yra neblogi pinigai. Va taip galima skaičiuoti. Bet tam reikia kurti tokį, žinot, aš vadinu tai toks verslo toks modelis, ne, bet daugiau kaip paketas, kaip franšizės modelis. Žinot, tai pats veikia, funkcionuoja kaip atskiras gyvas mechanizmas, nesusijęs su kitais. Ir tada jūs galite jos dublikuoti, nu, tai dublikaciją daryti. Klonus. Va štai kaip galima būtų padaryti ir išsiplėsti. Galima buvo aišku aukti kitaip, ten pabandyti išsipirkti tą parduotuvę, padaryti supermarketą, padaryti tų prekių, kurio nėra ir visokių žaidimai. Bet to suvokimo nebuvo, mokytojų mentorius nebuvo, tėtis, kuris, ką jisai, bet aš daug viską su jo darau, žinau, ką jisai daro, aš, nu tai ką jisai, reikti iš tos gal gyvenimiškos patirties šiek tiek. Bet kai aš žinote, kad aš 17 metų jau pats darau kažką, nu, tai aš jau savo patirties turiu. Ir nebuvo tokio suvokimo, nebuvo mentorių, mokytojų, nebuvo tų žinių, nebuvo tų knygų, gal jas buvo. Aš nemačiau, neradau jų. Tai visų guru, kapitalistą, ne, visų amerikietiškų, kur jau tai darė, praėjo tą kelią. Jeigu aš būčiau radęs knygą Starbucks arba ten McDonald's, ne, tai aš visiškai kitaip mąstyčiau ir neaišku, kur aš būčiau. Bet aš nebuvau radęs, gal jos nebuvo parašytos 20 metų atgal, aš nežinau. Nors dabar aš kažkas perskaitęs visas, bet nežiūrėjau, kada jos parašytos. Nemanau, kad 20 metų atgal. Ir be abejo, tai tapo dar vienu verslu, kuris vėl, sakykime, nemano ir reikia eiti toliau ieškoti. Bet matot, ir va čia yra dalykas toks, kad jūs turite klausyti va čia, savo širdies, ar dega toksai. Aš, pavyzdžiui, dabar sakytų, nu man kaip iš verslo valdymo, arba kaip sukurti dar vieną ten 8 veiklą savo, man tinka praktiškai viskas. Ir aš dėl to sukūriau investicinį fondą, ne, Venera Venture, jūs irgi galėsite ateiti su tom idėjom, papasakoti ir aš galbūt prisijungsiu, būsiu jūsų strategas, būsiu jūsų idėjų generatorius, būsiu tas prižiūrėtojas gerai prasme, kuris padės išventi tų klaidų, praktiškus garantuotai nuėsite į tą tikslą. Bet bus labai sunku, nes aš suprantu, ten labai daug, sakysiu daryti tos dalykus, kuriuos nesuprantat, nenori daryti, jums atrodo, kad jie kvaili ir o čia bus tik tai, o čia yra problema dažniausia, didesnio partnerio yra mažesnio. Aklai paklūsti, nepamiršk, kad ta žmogus tavo pusėje įgėjęs, ne priešas tau. Ir pažiūrėsim, kaip gausis, nes dabar populiarėja tie visi investiciniai fondai. Investicinis fondas bus be abejo pagrindė žinių, strateginis mąstymas, o ne tai, kad pinigai, nu čia pinigai, tai duok žmogui pinigų, jeigu jis nežino, ką daryti, arba jis neturi, tai jis... Todėl šiek tiek giliau viskas.
su pagalba tikra. Taigi, parduotuvė, mėsinė, maisto prekių parduotuvė. Verslas Kaune ir jis išmokino mane, kad būk atsargus su verslu, nes tu gali tik sukurti savo darbo vietą ir ties tom tavo verslas ir baigsis. Tai man toks gilus suvokimas. Kiek duoti balų iš 10, 10 aukščiausias taškas, aukščiausias. Nu, dabar matot, viskas globalizuota, ne, Rimi, Norfa, Lidlas, Maxima, IKI. Aš iš tikrųjų Lietuvos rinkai, nu, aš arba lipčiau ir tos didelius. Ir tos didelius, ne, yra įvairių, mano vienas mokinys, vat, statė Maxima, pavyzdžiui, pačią Maxima. Nu, yra įvairių dalykų, sudalyvauti tuose procesuose su, su tais globaliais verslais, su didžiulis verslais. Kurti savo dar vieną tinklą, nu taip, reikia atkopijuoti tą sėkmę, atrasti savo orkliuką Lidl, ten pigiausia, iki, ten šiek tiek kokybė, galbūt Maxima, dar sortimentas, ne, Norfa, ten pigiau, nu tokio visokie dalykai. Belieka, kadangi vis tiek mane žiūri, tai yra smulkų, civiltiniai verslai, kas nori eiti, daryti, turbūt lieka gourmet stilius. Gourmetai yra išskirtinės prekės, kurios brangesnės. Reiškia, rasti tikėjai Ispaniją, Italiją, Prancūziją, kurvau, sūrį, vinai, alyvuogių aliejus. Taip, nu, tokiam aš manau 10-10 man galima duoti, bet čia reikia labai aiškiu suvokti, kad labai mažas 1%, keletą procentų žmonių tik gali leisti savo tai pirkti. Tai vėlgi toksai, galima dominuoti, darinėti įvairius tos gourmet, kažkokias tam tikrą išdirbti sortimentą, kuris tinkamas lietuviui, ir darinėti prekybos centruose. Čia, aišku, pagrindinis dalykas tai yra apimtis pardavimų, tai yra apyvarta, nes ant jos laikosi, nes išlaidos bus didelis, nuoma, produktai brangus. Nu, aišku, gourmet dažniausiai jis ten nesensta greit, nu, tiesiog galima laikas ilgas, tas labai aktualus su maisto prekiam, ir nes reikia spėti parduoti, kitaip viskas sugest, tai irgi toks iš nugaros abizūnų, ne, galiojama data. Ir gourmetas, aš manau, iš 10-10, bet yra tam tikrų niansų. Ir šiaip maisto prekės, nu, maistas, kasdieną mes va, tą vartojam. Tai dabar mes elektrą naudojam kasdieną, ne? Ten, sakykime, telefono ryšį, internetą ir maistą, ne? Nu, vandenį, ne? Va tą. Nes trumpus aš galiu švarką nekeisti 10 metų, nu, kol nesupriš. Bet visos tos 5 dalykus jie, tai yra didžiausiai pinigai tenai. Nes tai kiekvieną dieną reikia kiekvienam žmogui. Tai reiškia, kad atinkamai gali būti blogas verslas, kad o, maisto prekė vartuvė nulis. Nu, negali būti, yra geras, tai yra arti dešimtuko. Bet tai sunku įeiti į rinką. Ką jūs tokio padarysit? Aš šiam tokių idėjų neturiu, kažkokių, tiesiog gourmet, kas populiarėja, tai yra žmonės vis tiek gyvenimas gerėja, jie išrankus, jie jau renkasi, jie jau nori gero restorano, gero maisto, ekologiško, iš kaimo ir taip toliau. Tai va tokį galima dalyką daryti. Aš manau, čia 10-10. Daryti tokią standartinę parduotuvę, nu, neišgyvens, čia 5-4 balai, susikursiu su darbo vietą susikurti verslę, tai yra tiesiog užsidirbsiu atlyginimą ir viskas. Nei plėtros, nei pakelti pardavimų, tai tolygų uždarbių. Taigi, tiek, tikiuosi, jums buvo naudinga, būtinai paimkite tos suvokimus, tokius, pamastykite apie save. Labai didžiulis privalumas to, ką aš pasakau, kad jūs patikrintumėt, gal jūs svajojate apie savo verslą, bet jūs matote, su ko susidurti teks. Ir kad verslas pirmas praktiškai nėra galimybių, kad jis įvyktų. Žinote, 65% verslų per pirmus 5 metus bankrutuoja. Tai reiškia, reikia daryti ne vieną. Žiūrėkite, ar vidinė motyvacija, sako, wow, jėga, aš eisiu, kol nesustosiu, kad ar 100. Tada ok, būt jūs turite verslininko gyslelės. Arba jūs sakote, ok, aš nemokau, nesuprantu, bet aš noriu išmokti. Tada verslas taps jūsų profesija. Nes verslininkas tai yra profesija, kurios galima išmokti. Bet jeigu jums 3-5, jūs visą laiką dirbate samdomą darbą, nenorit kalbėti verslo daryti. Bet jums bus be galo sunku transformuotis. Nes samdomas darbas ir verslas nuosavas, pilna totalio atsakomybė su kasdieniniam problemu, rūpišiais, tai yra ką veikti. Tai yra nu, žmogui gali būti sunku, man tai teikia džiaugsmą. Atvirkštinis variantas man teikia, mane demotyvuoja, bet tik tai mane. Turiu žiūrėkite svarbiausia, kas padaro jūs laimingus, nu kas jūs veža. Ir tada jūs pataikėsite 10-uką, galite realizuoti, galite pas mane ateiti kur nors ir užsiimti kokio nors filialo, plėtrą ar dar kur nors ir kaifuosit. Ir būsit nuo 8 iki 6, 6 eisit pas šeimą, kaifuosit, sportuosit, keliausit ir būsit laimingiausias žmogus pasaulyje. Todėl svarbiausia, būkite laimingi. Nu, su tokiu gražiu palinkėjimu. Ačiū, kad žiūrėjote. Su jumis buvo Evgenijus. Iki.